Fridrikssonas. Ieško Čenikės. Uleckas. Dar buvo galima pranukti šiuo pražangą. Boje. Durbu čia būdumėt. Kevarijaus Geizo gynybos ir sunku įveikti Kevarijų Geizą. Nepavyko to padaryti. Dabar greita ataka. Pocevičius turi progą. Oj, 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 oj. Martynas Pocevičius 3.60, neįtikėtina, bet šiaip Lietuvos krepšinio. Ir kol kas tie tritaškai visai neblogai, šiaip krito iki pertraukos žalgiriečiams, pataikyti buvo 5 iš 11, o čia vėl pavyks apsiginti Kevarijui Geizui. Greita ataka ir įspūdingas dėjimas iš viršaus, na turbūt turime gražiausią momentą, puikiai sužaista ir gynyboje, ir po to žinoma ataka žemė. Žino kamuolį žaidimą. Gustys atgal Jogėlai, matas Jogėlai. Pataiko matas Jogėlai ir dabar vienintelis klausimas, ar suspėjo tą padaryti laiku, na čia kosminis. Keičiasi nuotaikos, abiesi stovyklose, na žiūrime laiką. Jogėla čia, na taip, jokių klausimų. Wow, Neptūnas gali dar labiau priartėti. Laimė jie antrąjį kėlinį 25-19. Jogėla, wow! Laimėjo klaipėdiečio čia dar kartą Jogėlos dėjimas, aišku, Janavičių nuopelnų iš perdavimus, bet čia, pasakyčiau, vienas gražiausių sezonų.